Sveiki visi, savaitinė apžvalga 10 diena rugsėjo, pradėkime nuo šiek tiek kriptovaliutų kainų, taigi market cap šiuo metu turi 195 milijardai, pasižiūrėkime kaip jisai pasikeitė per pastarąsias 7 dienas, taigi prieš savaitę buvo 230 milijardų, nukritome apie 30-40 milijardų ir bitkoino dominavimas šiuo metu siekia 55,7%. Lygiai prieš savaitę jis buvo 53%, taigi bitkoinas 2,5% atgavo savo dominavimą. Ir pats bitkoinas, pati bitkoino kaina per 7 dienas, taigi šiuo metu kainuoja 6300 ir lygiai prieš savaitę kainavo 7300, taigi 1000 dolerių bitkoino kaina nukrito per savaitę. Ir populiariausia turbūt šią savaitę kriptovaliuta, apie kurią daugiausiai kalbama, tai yra Ethereum, kuri nukrito netgi žemiau 200 dolerių ribos, tai galima pasižiūrėti per savaitę beveik 100 dolerių, ne beveik, o 100 dolerių savo vertės prarado Ethereum, ir labai daug spekuliacijos, labai daug FUD, labai daug yra rašoma neigiamų straipsnių apie Ethereum, kažkas tikriausiai labai nori sukelti paniką ir galbūt numušti kainą kiek galima žemiau, taigi jiems pavyko tai padaryti iki žemiau nei 200 dolerių, pasižiūrėsime kaip kaina keisis toliau. Aš asmeniškai tikrai tikiu Ethereum, tikiu Vitaliku. Ir kiek žiūrėjau video, kiek skaičiau Reddit ir kitus straipsnius, visi bando ieškoti kažkokių problemų, kas darosi su Ethereum, kodėl jo kaina krenta ir taip toliau, kažkur tiesiai per aplinkui. Bet pats paprasčiausias dalykas yra tas, kad praeitais metais Ethereum, kodėl šovė virš, dėl ICO, buvo kuriama 1000 ICO, visiems reikėjo Ethereum'o, kad dalyvauti tuose ICO sumažėjo, dabar ICO datos perkeliamos, atidėliojami ir taip toliau, dėl to daug mažiau poreikio yra Ethereum, dėl to kaina ir krenta. Toks pats paprasčiausias paaiškinimas, žinoma, galbūt tai ir nėra tiesa, bet kaip jau minėjau, aš Ethereum tikiu ir tikrai nežadu savo Ethereum, kiek turiu parduoti, išsipardavinėti ir taip toliau. Galbūt netgi jeigu pakris Ethereum, gal netgi prie tos pačios kainos esančios dabar, aš jo šiek tiek nusipirksiu daugiau, bet niekam nerekomenduoju to daryti. Tiesiog dalinuosi, kaip aš pats darysiu arba daryčiau. Na ir einame prie šiokių tokių naujienų. Taigi tikriausiai labiausiai aptarinėjamas dalykas investicijų pasaulyje buvo praėjusią savaitę štai šis įvykis, Elon Musk, kuris užtraukė žolės dūmą per tiesioginę transliaciją. Jisai tai padarė valstijoje, kurioje tai daryti yra legalu, taigi Kalifornijoje. Ir tai tikrai labai daug dėmesio sulaukė štai šis įvykis. Jisai prieš rūkydamas paklausė, bet juk tai legalu, tiesa? Pasakė, taip, tai visiškai legalu. Ir tada jisai užtraukė dūmą. Ir to pasekoje Tesla akcijos nukrito 6% ir Teslos market capas sumažėjo 3 milijardais. Taigi vienu momentu buvo nukritusios akcijos netgi 9%. To nukritimo vertės siekė, jeigu taip galima pasakyti, 4,5 milijardo. Ir nežinau, labai daug žmonių iš karto pasmerkė Elon Musk. Na nežinau, mano akim čia per daug išpūstas burbulas. Kiekvienas laikraštis tikriausiai apie tai parašė. Media pasigavo ir iš karto pradėjo rašyti pirmuose puslapiuose netgi. Tikrai nemanau, kad čia labai labai didelė problema. Na dabar einame prie kitų naujienų. Taigi Maltoje parduodami kaip ir apartamentai, rūmai, kurių vertės siekia apie 3 milijonus dolerių. Bet įdomiausia tai, kad skelbime rašome, kad atsiskaitimas priimamas tik bitkoinais. Taigi šių rūmų, nežinau tiksliau ar šių, bet tų rūmų, kurios pardavinėja kaina bitkoinais, siektų 550 bitkoinų. Taigi toks įdomus įvykis, kad nepriima fiat valiutos, o tik atsiskaitimus bitkoinais. Kita naujiena būtų tokia, kad sukčiai pardavinėja kažkokią tai programėlę, kuri gali apgauti bitkoino bankomatus. Ir jeigu gerai supratau, tai jie gauna, kas nusiperka už 25 tūkstančius dolerių kažkokią tai programėlę, nežinau net kaip tai pavadinti, į tą siuntinį įeina, kaip suprantu, kažkokios tai kortelės, galbūt kontaktlės, ir tos kortelės būna netikros, bet įdėjusias į bitkoino automatą, bitkoino automatas supranta, kad juose yra 6750 dolerių ir už šią sumą galima nusipirkti bitkoino neišleidžiant nei centų.
tikrai nesu įstikinęs ar gerai supratau ir tikriausiai tas korteles galima naudoti ne vieną kartą, taigi taip apgaunant bitkoinų automatą ir persivedant savo bitkoinų už dyką, na ne visai už dyką, prieš tai reikia investuoti 25 tūkstančius dolerių ir bitkoinų bankomatai vis labiau populiarėja, taigi pasaulyje jų yra jau virš 3500, daugiausiai jų yra Jungtinėse Amerikos valstijose, virš 2000, paskui Didžiojo Britanijoje, beveik 200 Rusijoje, 72 ir dar populiaru labai tokiose šalyse kaip Ukraina, Austrija, Šveicarija ir žinoma Azijos šalyse kaip Pietų Korėja, Japonija ir taip toliau. Toliau būtų beisbolo komanda, žaidžianti aukščiausioje lygoje, Los Angeles Dodgers. Jie kviečia į renginį, į savo varžybas, kurios vyks 21 dieną šio mėnesio ir tenai išdalins kripto tokenus, kurie reprezentuos šios komandos žaidėjus. Taigi tikrai manau, tai yra super dalykas, daugiau žmonių galbūt pritrauks į kriptovaliutas, nes kaip žinome Amerikoje tai yra viena populiariausių sporto šakų kartu su krepšiniu bei regbiu, neklystu, kuri kiekvienas varžybas susirenka pilnos arenos, taigi tikrai manau bus gan nemaža reklama kriptovaliutoms štai šis renginys, štai šios varžybos. Toliau būtų Lenovo susipartneriavo su blokčeino platforma Credits, tai manau tikrai gera naujiena tiems, kas laiko Credits. Ši partnerystė galbūt buvo paskelbta štai čia, taigi kaina šoktelėjo iki 22 centų nuo 18 centų ir šiuo metu grįžo prie 18 centų. Ši kriptovaliuta, šis projektas Credits susipartneriavo su tikrai gan nemaža įmonė, Lenovo. Toliau būtų štai ši prabangius automobilius pardavinėjanti kompanija, kuri vadinasi Post Oak Motor Cars, pardavinėja tokius automobilius kaip Rolls-Royce, Bentley ar Bugatti ir nuo šiol jį priima atsiskaitimus bitcoinais. Tiesa, ne tik bitcoinais, bet priima ir Bitcoin Cash. Visa tai vyksta naudojant BitPay aplikaciją. Toliau būtų Amerikos doleris dažniausiai naudojama fiat valiuta perkant kriptovaliutas. Taigi, manau, nieko nenustebino tai, bet kitas įdomus dalykas, štai šis grafikas yra, kad beveik tu lygiai su kaina, buvo taip pat ieškoma Google tokių žodžių kaip Bitcoin ar Cryptocurrency ir kartu su kaina kilo į viršų ir paieškos Bitcoin ar kriptovaliutų Google sistemoje kilo ir Bitcoinui krentant, taipogi paieškos Google sistemoje krito. Taigi kartu su kaina krito galbūt ir susidomėjimas Bitcoin ir tomis pačiomis kriptovaliutomis, matome, koks buvo didelis hype'as ir tikrai labai daug kas ieškojo tikriausiai, kaip įsigyti to Bitcoin'o, kas yra tos kriptovaliutos, kaip prisiregistruoti prie keityklų ir taip toliau ir panašiai, bet dabar tas hype'as yra visiškai nukritęs, taigi galbūt artėjame prie dugno. Kita naujiena būtų tokia, kad štai šis kasimo pūlas paviešino kaip ir sąrašą kriptovaliutų, iki kokių kainų apsimoka maininti tas kriptovaliutas. Taigi aš kelias kainas išverčiau į Amerikos dolerius, nes čia kainos surašytos juanais. Ir kaip matome su Antmineriu T9, būtų nuostolinga maininti, jeigu bitkoino kaina šiuo metu nukristų žemiau 5370 dolerių. Jeigu nukristų žemiau šios kainos bitkoino, nebeapsimokėtų maininti su štai šiuo mineriu. Taigi paimkime kitą modelį S7. Su šiuo moduliu netgi ir dabar nebeapsimoka maininti bitkoino. Minimali bitkoino kaina turėtų būti 11,5 tūkstančio dolerių, kad apsimokėtų maininti su štai šiuo mineriu. Ir pats geriausias, kaip suprantu, mineris tai būtų T2, kuris gali maininti be nuostolio, net kai bitkoino kaina siektų 3891. Na ir kitos kriptovaliutos, taigi aš išverčiau į Amerikos dolerius ir priklausomai nuo minerio, kurį naudotų ar vaizdo kortas, kurias naudotų. Litecoin apsimokėtų maininti, jeigu jisai nenukristų žemiau 34-45 dolerių ribos, Ethereum 116-128 dolerių ribos ir Zika 100-126 dolerių ribos. Taigi jeigu šios kriptovaliutos nukristų žemiau 100-116-34, nebeapsimokėtų jų maininti pagal šį mining poolą F2 pool. Taigi nežinau, ant kiek tikslus yra šie skaičiai, bet bent jau bendrą vaizdą, manau, galima sudaryti. Toliau buvo padaryta apklausa ir apklausti investuotojai, kurie jau dabar yra nusipirkę kriptovaliutas
ir jų buvo paklausta, ar jie pirktų, ar jie norėtų nusipirkti daugiau kriptovaliutų. Ir 72 procentai jų atsakė, kad jie planuoja nusipirkti arba norėtų nusipirkti daugiau kriptovaliutų per ateinančius metus. Taigi dar tikriausiai ne visai panika paveikė kriptovaliutų investuotojus, jeigu dauguma jų dar dabar norėtų investuoti į vienus ar kitus projektus ar nusipirkti vienos ar kitos kriptovaliutos. Toliau būtų naujienos iš Ripple, taigi Ripple projektą, Ripple kaip ir kompanija paliko pagrindinę advokatę, pagrindinę patarėją teisės klausimais ir tai tikrai yra, manau, nemažas praradimas, jinai turi tikrai labai didelę patirtį ir dirbo tokiose kompanijose kaip eBay ir PayPal prieš tai. Toliau būtų Coinbase įkūrėjas, taigi jisai spėja, kad per ateinančius 5 metus kriptovaliutomis naudosis netgi 1 milijardas pasaulio gyventojų. Ir neoficialiais duomenimis, šiuo metu, kaip jis sako, iš viso pasaulio gyventojų kriptovaliutomis naudosi apie 40 milijonų. Kita naujiena prie to pačio Coinbase, tai būtų tas, kad Coinbase planuoja būti kaip New Yorko akcijų birža, tik tai kriptovaliutose. Ir dar ką verta paminėti, kad Coinbase priėmė naujų darbuotojų, taigi padvigubino savo darbuotojų skaičių, kuris šiuo metu siekia apie 500. Kita naujiena, netgi ne naujiena, tiesiog radau štai tokį gan įdomų straipsnį ir čia rašoma, ar jūs susidūrėte su tokiu investavimu į ICO, kai ICO buvo pridėtas į keityklas, jisai pakilo 2 kartus ir tada nukrito labai smarkiai, žemiau netgi ICO kainos. Ir tikriausiai, kas investuojate į ICO, tikrai esate su tuo susidūrę ir čia ką dar rašo, visi ieško lengvų pinigų, bet ar tai blogai? Ne, tai yra normalu. Kiekvienas traderis nori investuoti į tokius projektus, kurie atneštų didžiausius pelnus ir tai pavyktų padaryti greičiausiai ir neįdedant daug pastangų, bet esmė tame, kad ICO labai daug netgi ICO projektų įkūrėjų masto taip pat, kad jie nori surinkti kuo daugiau pinigų per kuo greitesnį laiką ir įdėti į patį projektą labai mažai pastangų ir darbo. Kad dar čia rašo, kad buvo surenkami labai dideli kiekiai pinigų būtent ICO ir tai vyko ant to pačio hype, ant to pačio boomo, kai daugelis investuotojų, daugelis galbūt paprastų žmonių nenorėjo praleisti didelio šanso, matydami kitų praeitie buvusių projektų pakilimų 1000% ir taip toliau, bet daugelis iš tų projektų tikrai neįdėjo tiek darbo, kiek iš jų buvo galbūt tikimasi ir štai šis dalykas yra labai, manau, didelė problema, kad ne visi projektai, ne visiems projektams reikia tokenų. Bet tai yra tikriausiai lengviausias būdas šiuo metu surinkti pinigus savo idėjos įgyvendinimui, savo projektui, kuris galbūt išspręstų kažkokią labai svarbią problemą, bet didžiausia, galbūt viena iš didžiausių problemų yra ta, idėjos yra geros, projektai yra geri, bet jie tiesiog neranda arba nesurado galimybių, kur bus panaudojamas tas tokenas ir tiesiog tas tokenas liko bevertis, nes jie nesurado, kur jį būtų galima panaudoti. Todėl tie žmonės, kurie nusipirko tos tokenus, tikėdamasi, kad jisai pakils 2-3 tūkstantį kartų, tiesiog nuvertėjo vos ne iki nulio, nes to projektų įkūrėjai tiesiog nesurado, kur galima būtų panaudoti tą tokeną. Taigi paliksiu nuorodą iš tai šį tinklapį, tikrai gan įdomiai rašo. Ir manau verta sekti štai šią moterį, tikrai gan įdomius postus kelia jinai į Twitterį. Toliau būtų kita naujiena, taigi Charlie Shrem, tai būtų kaip ir verslininkas, bitkoino advokatas, kuris siūlo visiems žmonėms nekreipti dėmesį į kriptovaliutų kainas, į kriptovaliutų kainų pokyčius, kur galime pamatyti nukritimus 90%, pakilimus 1000% ir taip toliau. Ir kaip jis įsako, žmonės turėtų investuoti į tokenus, kurie yra prie viršūnės, su didžiausiom rinkos kapitalizacijom. Ir investicija turėtų būti ilgam laikui, taigi keliems metams. Jisai buvo vienas iš tų žmonių, kurie pradėjo investuoti į bitkoiną, kai jisai kainavo centus. Taigi, kaip matome, jo sukurta firma pirko bitkoinus po 75 centus. Ir dar kai jisai pabrėžė labai svarbų dalyką, kad investuoti tik tai tiek, kiek galite leisti savo prarasti ir būti pasiruošę laikyti tas nusipirktas kriptovaliutas bent jau kelis metus. Na tikrai daugelis žmonių patarė daryti būtent taip. Tie, kas nemoka arba neturi galbūt pakankamai įgūdžių
prekiauti kriptovaliutomis, tai tikrai, manau, būtų daug saugiau tiesiog nusipirkti ir laikyti. Dar viena naujiena būtų iš Twitterio įkūrėjo. Ir jisai per Jungtinių Amerikos valstijų kongresą pasakė, kad Twitteris ieško būdų, kaip panaudoti blokčeino technologiją, kuri padėtų jiems su skemais, su apgaudinėjimais, su tikriausiai netikromis padirbtomis anketomis. Ir paskutinė naujiena, galbūt netgi ne naujiena, bet radau štai tokį kaip ir sąrašą kriptovaliutų. Taigi rugsėjo 6 dieną, tik tai 27 kriptovaliutos turėjo daugiau nei 400 aktyvių naudotojų per paskutinės 24 valandas. Taigi matome aktyvus adresai. Nemanau, kad į šiuos skaičius įeina keityklos, bet galima tikrai bendrą vaizdą susidaryti, kad tarkim Zilika pervedimai buvo atlikti iš tik tai 459 adresų per 24 valandas. Taigi tikrai labai nedaug naudojasi, siuntinėjasi kriptovaliutomis. Galbūt tai reiškia, kad daugiausiai žmonių tiesiog kas holdina. Ir kaip minėjau, nemanau, kad čia pateikta yra statistika iš keityklų, kuriuose tikrai keičiamasi labai daug. Taigi, kaip matome, be konkurencijos Bitcoinas, Ethereum ir Dogecoin, toliau Litecoin, Dash, Bitcoin Cash, Zcash, na ir visos kitos kriptovaliutos turi netgi mažiau negu 400 aktyvių adresų per 24 valandas. Tai tiek būtų šiai savaitiniai apžvalgai. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki.